Kodėl tokį virš 40 metų jau tu jau suaugęs vyras? Ką? Kodėl tu dažnai taip šnekys, Deividai? Ir va! Atėjo laikas skiepytis, aš jau, okei, čia tvarkoj, dabar gausim skiepuką, galėsim su zvonkum bučiuotis, ten viską. Kas atvedė, kad žinai tavo gyvenimą? Delfinas, išsigydęs vėžį. Lietuvoje žinomi muzikos prodiuseriai Deividas Zvonkus ir Stanislavas Stavickis yra įsitikinę. Apie onkologinės ligas juokauti galima ir reikia. Viešumoje šmaikštus duetas toks išliko ir tada, kuomet Stano susirgo vėžiu. Prodiuseriai pasakoja, kaip ligos akivaizdoje gali padėti artimas žmogus ir kokia aplinkinių reakcija skaudina. Aš stengiausi niekaip neparodyti, kad kažkas kaip nors pasikeitė, nes, nu, maniau, kad tai tikrai gali kaip tik erzinti, jeigu pradedi perdėtai rodyti kažkokį tai čia susirūpinimą, kaip yra tas filmas Neliečiamieji, kur jie ten dviese, kur, reiškia, invalido pagalbininkas, ten nuskamba tokia frazė šito neįgalau žmogaus, kad vat, jam manęs negaila ir man tai labai patinka, aš nenoriu, kad manęs gailėtųsi. Tai aš kiek pažįstu Stano, jo turėtų būti vidinė nuostata panaši. Tai tu manai, kad aš esu neįgalus su vežimėliu? Ne, aš tik tai... Taip tu pasakėjai. Tiesiog tas filmo personažas pasakė labai protingą mano nuomonę pastebėjimą, kurį aš bandau pritaikyti ir tavo situacijoje, bet ne, tu nesi disabled. Disabled. Jo, disabled, aš esi. Va, nesi disabled. Ir viskas gerai. Kaip reikėtų teisingai reaguoti, arba kokios būna reakcijos, kai tavo aplinka sužino, kad tu turi lygą, kažkokią kritinę lygą, nu, tarkim, kaip onkologinė šiuo atveju. Ir kaip reikia reaguoti. Aš galiu pasakyti, kaip nereikia. Turiu tokių pavyzdžių ir jie labai juokingi yra. Pačioj pradžioj, man netrodė jie tokie juokingi ir buvo labai keista. Kodėl žmogui, kuriam pasakai, kad nu, čia man yra vėžys, pradeda tokios keistos mintys galvą ateiti. Pradeda pasakoti, mano draugas irgi mirė nuo vėžio. Ten, o kitam pusė žandikaulio nupjovė, o močiutė prasikankino, žinai, ir atrodė jau išsigydė ir vis tiek mirė. Ir aš stoviu ir klausau tokių dalykų. Ir tai yra tokia bendražmogiška reakcija, kurios per gimties aš negalėjau suprasti, žinai, tipo, kodėl, kame kampas yra. Kol man nedaėjo. Tiesiog, kada žmogus išgirsta iš, kad jo aplinkoje, artimiausio aplinkoje, geras draugas, susirgo vėžiu, jam pasidaro be galo baisu, žiauriai, žiauriai baisu. O kai būna baisu, tu tada nebevaldai savęs, nebekontroliuoji, ką tu šneki ir tiesiog paleidi savo tuos demonus, savo baimės. Tiesiog pavyzdys, viena situacija, tai buvo išsipildymo akcija, einu su Stasiuliu iš taško A į tašką B. Prieina žmonės ir sako, ar galima nusifotografuoti su jums. Muzikau, tvarkoju, galima, stojame su Stasiuliu, fotkinamės. Ir per petį taip vienas paėmė, pavlikštenas, sako, laikykis, mano tėtis irgi nuo vėžio mirė. O toks, va, žinai, ir Stasiulis stovi, mes tik nueinam šalį, kaip pradėjom žvengti. o bent jau aš nesakiau taip. Niekada neprasprūdo man tokia nesąmonė. Nes kadangi tu dabar nebesirgi, tai galiu pasakyti, nes ir mano tėvas, nu, iš tikrųjų, nuo vėžio mirė. Ir nuo diagnozės iki mirties 3 mėnesiai praėjo, tai ten labai staigiai. Bet džiaugiuosi, kad nebuvau iš tų, kurie toj situacijoje tau krautų tokią informaciją galvos labai svarbią pavadinti. Tik labai gerai pažįstant žmogų galima juokauti, jeigu esi tikras, kad jo tai neužgaus. Tai tik tokiu atveju, aš manau. Ir šiaip, bet kadangi Stano turi labai tokį filosofinį gilų humoro jausmą, tai dabar suprantu, kad kai kuriais atvejais buvo galima ir gerokai aštriau pajuokauti ir būtų supratęs irgi. Nes buvo palaik, kaip ketino Jankevičius Justinas be pirmam apdovanojimus pasakyti sparnuotą frazę, kuri tave labai pralinksmino. Ką reiškia, galima, negalima, nu, ta prasme, jeigu yra juokinga, tai būtina žiūrėti
į situaciją, nu, tarsime, onkologinės lygos situaciją, kaip į gyvenimišką situaciją. Iš gyvenimiškų situacijų galima juoktis, viskas ok, jokių problemų. Negalima čia kažkaip stigmatizuoti, užsidaryti ir sakyti, kad tai yra neliečiama tema. Ne, nesąmonė. Žodžiu, Justinas man skambino Jankevičius, sako, čia klausyk, bus savaitgalį mamo apdovanojimai ir rašau tekstą ir kaip tave čia pristatyti. Nu, sako, kaip nori, koks variantas, ir jis sako, nu, štai tokį variantą turiu. Stano, tai yra pirmasis jūrų gyvūnas susirgęs upės gyvūnu. Tipo, delfinas susirgęs vėžiu. Nu, blem, nu, man žiūri juokinga buvo. Bet jisai ten po to pasitarė su organizatoriais, su jisais ir neįtraukė šito bairio. Ir gaila. Nu, tarsi, nes vat kai kurie kiti galėtų suprasti, kaip galbūt įžeidimą visiems sergantiems ir taip toliau. Nu, toks vat yra, žinai. Prieš kurį laiką atgavau tokį linką, pažiūrėk, koks debilas ką daro. Ir ten Šuraivas vaikšto po miestą ir kažką klausinėja, ar bairius kažką skaldo. Ir vienas iš barių buvo, tipo, klausimėlis ten toks, kodėl Stano nelaiko naminio gyvūno? Nes turi vėžį. Pats. Va, bleba, bet man taip juokinga pasirodė. Ir, nu, aš manau, kad tikrai yra dalykų, apie kurios būtina yra šnekėti su šypsina ir panašiai. Nesakau, kad Šuraivas yra adekvatus sveiko proto žmogus visuose atvejuose, bet, nu, šiuo atveju, nu, ok. Nu. Ir man Zvonkus labai gerai pasakė, sako, jis yra pankas. Jis yra tiesiog punkas. Tai vat, manau, kad čia eina prieš sistemą, jo, prieš struktūrą. Teisingiausias apibūdinimas Šuraivo, kad punkas, nu ir ką tu jam. Jeigu su šituo požiūriu žiūri į situaciją ir į tai, ką jis daro, tai viskas ok, ne? Čia yra vat, kaip pavyzdys, kad galima ir reikia ir faina. Nu, mes nelinkę įsižeisti šiaip, aš tai ant manęs turbūt beveik bet ką galima stumti, aš niekad neįsižeidžiu, aš tik tai šiek tiek užverdu, jeigu kas nors apie mano žmoną, ką nors negražu. Tavo žmona Lenkija yra. Prasideda, man sukyla viduje, ach, jūs varat. Lenkija, kol užlenkė. Lenkija ir jinai draugavo, prieš tai buvo mano gera draugė dar iki tavęs. O tai dabar nebegera draugė? Dabar biškai blogesnė, nes tu nuviliojai. Eik, tu ką čia nusišneki, pasvajok ir praeis. Aš žiūrėk, matai viškiai kitis. Taip. Jokauju. Ne, iš tikrųjų, ne. Iš tikrųjų, kaip tik tu mūsų piršlys buvai, tai tikrasis tas, kur šnipštelėjo, žiūrėk, čia tokia yra, aš ką čia nusišneki. Katežina buvo mano chore, buvo laida Chorų karai, nu, ir aš ją atrinkau chorą, ir tu ją chore ir nukabinai, gerai, per taip. Chorus. Nu taip, taip, taip. Tai kas atvedė, kad žinai tavo gyvenimo? Delfinas išsigydęs vėžį. Jam, atsimenu, padarė įspūdį, kai jisai mano žmonai prisipažino, kad serga. Tai... Ateina, kad žina. Zvonko aš buvau sakęs, tu niekam nesakai apie tai, kad aš sirgu. Zvonko sakė, ok, niekam nesakau. Nu, aš galvoju, žmonai vis tiek išplepėjo. Ir ateina čia, kad žina. Aš plikas, jisai irgi plikai nusiskuto, aš plikas ir jisai plikas, nu ir atėna, kad žino, tarp kitko ant šitos sofkės irgi sėdi ir sako, nu blema, kokie jis durni, nu kodėl, žinai, kodėl, kam nusiskuto, sako, nu žiūri į mane, sako, nu tu dar nieko, bet Zvonkus, nu toks surodas, toks surodas, taip blogai, žinai, atrodo, taip blogai, nu kodėl, nu turis menų, sako, nu turi būti kažkokios rybos, nu kažką darot, nors suprantu, durniojat, bet ir, žinai, ir ir šneka, ir aš jau sako, paaiškinau, dėl ko mes nusiskutom, dėl ko jisai nusiskuto, ir tada aš supratau, kad Katežina tikrai nieko nežino, jinai puolė verkti, sėdė čia, negali, žinai, žodžiu, mes turėjom rašinėti dainą, nieko mes nepadarėm, nieko nesigavo, jai visiškai nuotaika nukrito, užsiparino jinai žiauriai, ir aš turėjau ją raminti. Ir tai irgi yra dažna situacija, kada pasakai žmogui ir pats turi jį po to raminti. Tai dėl to gal jūs ir esate sakęs, kad pasakyti žmogui yra sunkiau, negu išgirst diagnozę, ar ne? Nes jūs esate taip sakęs, dėl to? Jo. Pačiam išgirst diagnozę yra aišku sunku, bet kartais pasakyti artimam yra dar sunkiau, negu išgirst pačiam. Galima sakyti, kad susidūrus su onkologinė liga atsisijoja draugai, ar čia jau visuomenė kiek pasikeitus yra?
ar čia jau metas? Ne, čia yra didžiulė tiesa ir aš nemanau, kad jinai turi būtinai susijęta su lyga. Tiesiog išbandymas. Zvonkus tuo metu, kai aš į ligoninę nuėjau, jis ne per daug manęs ten lankė, nes jis šiaip, man atrodo, turi kažkokį sutrikimą bendravimo. Nes, nu, tarkim, aš jį kviečiu susitikti, ar kažkur, žinai, ten į kokį zoomą, ar dar kažką, jam pofik yra. Ir kai dar nebuvo, kai nebuvo pandemijos, nežinau, kada čia prieš 20-mečius nebuvo pandemijos, jo, atrodo, jau čia amžinybė. Kiek kartų įkvietį sustikti, jam nieko nereikia, jis sėdė savo studijoje ir krepšos. Nu, tarsi, toks jo yra būdo brožas, bet esmė, jis perėmė visus mano darbus, viską, kas tuo metu buvo, iš tikrųjų, daug buvo darbų, buvo ir vienas televizinis buvo filmas. Kaip garantas toks, kad jeigu tu kažko, tai ten ar negalėsi, ar nespėsi, kad aš jo budžiu ir darau, ką kur reikia. Jo, tai buvo toks momentas. Buvo, perėmė visą šitą. Kalėdos per Zoomą. Naujieji per Skype'ą, o dieve baisumą, ko nelikimas tai žaibos. Per Viberį geriam, per Viberį geriam, tik tokia pašokam, naudingų dalykų, šiais metais išmokom. Covidas yra žiauriai pavojingas. Turėjo labai svarbu saugoti onkologinius ligonius šiuo metu. Žiauriai svarbu. Nes žmogus, kuris šiuo metu serga ir gydomas yra chemoterapijos pagalba, nes jis baigęs chemoterapijos gydymą, jo imunitetas, žinai, koks yra? O toks, kaip tu sakei, o toks. Ne, čia tu taip sakai. Ne, tu sakei kažkas špygas, tu pirmas apie špygas. Apie špygas, nu, tai ne ta prasme, bet nefiga. Nefiga, jo. Ja. Jokio imuniteto nėra pas žmogų. Tai aš labai tikėjausi, kad mano onkologinė liga bent vieną kartą man atneš dividendų ir kad aš būsiu paskiepytas anksčiau. Ir va, atėjo laikas skiepytis, aš jau, okei, čia tvarkoj, dabar gausim skiepuką, galėsim su Zvonkum bučiuotis, ten viską. Ir pasirodo, aš jau nebe rizikos zonoj. Jau praėjo 24 mėnesiai nuo gydymo pabaigos, 2 metai, tipo, nu jau net ir 3 beveik metai praėjo, ar nuo pradžios, nu žodžiu. Visai nebe rizikos zonoj ir joks skiepas man nebepriklauso. Pandemijos metu gimė tokia idėja. Visą laiką buvo, nu, mano toks antras hobis, amerikietiški senoviniai automobiliai. Man tai yra iki išprotėjimo toks dalykas, kur galiu dienas rinkti, žiūrėti, kažką tvarkyti, krapštyti. Šitos mano mašinos, kur dabar matot savo ekrane gražios, eis nuomai. Man žiauriai liūdna, kad ne tik aš vienas galėsiu jas vairuoti. Dabar tiesiog nusprendžiau, kad reikia šitą reikalą perkelti į verslą. Nu, tarsi man ne tai, kad aš nusprendžiau, bet žmona man pasakė, kad arba tu savo tus kledarus skandini, arba neši man pinigus. Tai vat, nes mano žmona irgi namie sėdė dabar su vaikais, tai kaip suprantat, nelabai aš turėjau kaip ginčytis šitoje vietoje. Žodžiu, bet iš kitos pusės, kaip kažkada rinkimų kompanijoje Landsbergis dainavo, kokiais 96 metais, kas man iš tos laimės ir iš tos garbės. Tai vat. Esate minėjęs, kad bijojate prabilti viešai apie tai, nes kaip žmonės tuomet pradės į jūs žiūrėti kitaip. Tai kas tas kitaip ir vat iš jūsų perspektyvos ar atsiranda tas kitaip? Kitaip buvo nepažiūrėjai? Na, turbūt ne. Iš esmės, nes tu žmogus tas pats, tik tai, kaip sakoma, laikė už špygas, kad tik viskas geruoju pasibaigtų. Va. Ir manau, kad ir dauguma visuomenės lygiai taip pat sužinojo.
Na, yra žmonių, kurie... Čia aš apie neigiamus dalykus dabar sakysiu, nu, kur toks nelabai geras požiūris. Tai žmogus jaučiasi tarsi nugalėjęs, kai tu jam, ne kiekvienas žmogus, kai kurie, kai tu jam apie tai pasakai, nes logika tokia, ne aš, šį kartą ne aš, mane aplenkė šitas dalykas, vat jam jisai gavo, aš negavau. Yra toks vat, kažkokio tokio keisto nugalėtojo reakcija kartais matosi. Nu, bet sakau, bet esminis dalykas tai yra sąlygotas nesupratimo. Nesupratimo, nu, kad tai, nu, tarkim, Deivido istorija dėl tėčio, kad 3 mėnesiai ir viso, ir amen. Bet kada tai buvo? Nu, kada? 96 metais tai buvo. Jo, tai vat per pastarį, tarkim, dėl kraujo ligų, per pastarį 10-metį, onkologinių kraujo ligų, gydymas taip stipriai pasikeitė, tai prasme, pats požiūris ir metodai ir viskas, kad nu, būtų labai sunku lyginti vat, prieš tai buvusius laikus su dabartiniais. Dėl to tas visuomenė esantis požiūris, kad vėžys tai yra nuosprendis, jisai nebeatitinka tikrovės. Ir svarbiausia šito vietu, ir aš visą laiką raginu, ir tave Zvonkau raginu, jau pradėk po biškį, tirtis, tikrintis ir rūpintis savo sveikatą. Nes vat ir, tarkim, šito atveju tavo tėčia, kiek aš suprantu, tai ten vis tiek jau buvo labai hrinovata stadija. Na, taip. Ir jeigu tai būtų padaryta... Kažkada anksčiau, jeigu anksčiau, būtų diagnozuota, be abejo, būtų galėję pasibaigti jo, kitaip. Nes, nes, tarkim, tos rūšies vėžys, jisai pradinėse stadijose irgi yra pakankamai nesudėtingai operacijos būdu įveikiamas. Kas yra sunkiausia, kai serga artimas žmogus? Sunkumo nėra, įsijungia toks kažkoks tai... Įsijungia tokia lemputė viduje, vat ką aš dar galiu suspėti padaryti dėl to. Tiesiog toks budėjimo režimas. Todėl labai svarbu, čia ir nu, žiauri svarbu, tikrintis. Tikrintis ir žiūrėti savo organizmą. Nu, jeigu kažkas skauda, jeigu kažkas yra ne taip, tikrai nereikia bijoti. Nereikia bijoti nueiti pasidaryti paprasčiausią kraujo tyrimą. Vienokie, kitokie. Vienoje laidoje mačiau, kad juokais skambinate Deividui ir prašėte pareklamuoti, norėjote prašyti pareklamuoti CBD aliejų, ar ne, kuris padeda gydytis nuo onkologinių ligų, bet Deividas tiesiog tuo metu neatsiliepė. Noriu paklausti Deivido, pareklamuotumėt visgi, nors tai yra nelegalu Lietuvoje? Čia geras klausimas, tai nu, no. Geram draugui nieko negaila, jeigu jis taip paprašytų, tai taip, aišku. Pakeisčiau vieną raidą ir būtų ne CBD, o BBD būtų, pavyzdžiui, ir tiek, galėčiau reklamuoti. Aliejus čia būtų? Nu, pavyzdžiui. O su kokiu ekstraktu jisai būtų? Na, čia jau reiktų išdirbti receptūrą, rankų darbo būtų, aš manau. Kodėl tokį virš 40 metų jau tu jau suaugęs vyras? Ką? Kodėl tu dažnai taip šnekis, Deividai? Nu, tai kadangi tema apie kanapės, tai kaip apsirūkęs ir šniok. Gerai. Tai būtent taip, kaip mes šnekam, taip ir masto tie, kuriem niekaip nedaina, kad kanapės, tai ne vien tik tai narkomanai patvoriais vaikščiantis ir šnekantis nesąmonės. Nes gali ir ne patvoriais, gali ir kitur vaikščiantis. Ir ansofkės sėdėti. Taip. Vat, bet kad iš kanapių, iš to produkto gaminami žiauriai reikalingi vaistai, kurie tas, yra ir konkretus vaistai, kurie tiesiog slopina skausmą ir veikia mediciniškai ir patvirtinti yra netgi, bet labai sunku juos gauti. Ir yra maisto papildas, apie kurį išnekate, yra CBD aliejus. Yra kanapė, yra veiklioji medžiaga CBD ir THC. THC veiklioji medžiaga yra ta,
kuri teoriškai gali sukelti galbūt priklausomybę ir nuo kurios gali apsvaigti labai stipriai arba gerai pasijausti ir panašiai. Tie iš CBD tai yra visiškai kitokia medžiaga, jinai nesukelia tos priklausomybės, apie kurią mes šnekam, jinai neveikia taip kaip THC ir CBD aliejus tai yra maisto papildas. Jo pagalba dalis žmonių jaučiasi geriau, pakyla apetitas, susitvarko miego ciklas, mažiau nerimo, mažiau depresijos, mažiau baimių. Tai nėra panacėja. Man, tarkim, jisai veikia labai silpnai ir beveik neveikia. Tačiau aš bendrauju su aplinka ir puikiai suprantu, kad taip kaip su vitaminu C arba vitaminu D, vieni jaučia, kiti nejaučia to poveikio. Ir yra žiaurus absurdas ir didelė nesąmonė, kad vien dėl to, kad medžiaga išgaunama iš kanapių, jinai yra draudžiama. Jūs minėjote ne kartą baimę. Ko žmogus labiausiai bijo, kuomet serga? Man šiaip baisiausia buvo nenumirti. Nes po to, kai įsigilini, žinai, pamatai ten šalia gulinčius, kurie jau šalia tos mirties yra, ir supranti, kad techniškai tai nėra taip jau ir baisu, nes vaistai visokie, jau žmogus nebesavo vis tiek yra protė. Nebūtinai ta mirtis susijusi su kažkokia didžiulė kančia. Baisu, kas bus su tais, kurie lieka. Kaip, ta prasme, vat, vaikams, kaip žmonai, kaip jie gyvens, iš ko jie gyvens, kur. Tas yra žiauriai baisu. Ir vat, nu, būtent tada supranti tą frazę, kad gyventi yra žymiai sunkiau negu ir baisiau negu numirti. Numirti, nu, sakau, mačiau, kaip tai atrodo techniškai, jokiais būdais nenorėčiau šito patirti artimiausiu metu, bet, nu, bet tai daug sudėtingiau žodžiu yra surasti jėgų, kapanotis, sergant vis tiek dirbti, daryti, nepasiduoti, tai yra tikrai sudėtinga. Nepasiduokime ir nepanikuokime, likim ramybėj tualetinį popierių. Stresas ir nervai likim apkartimą. Plaukim rankas ir mylėkime artimą. Tau nereikia dėžės makaronų. Itališkas maistas negydo koronos. Tausokim sveikatą ir viską, ko tikime. Nepanikuokim ir galvą mąstykim.